Tai vat jeigu klausite apie motivaciją, kaip man atrodo, kas nulėmė motivaciją studento? O mokymosi džiaugsmą kas nulėmė? Mokymo sistema. Mokymo sistema. Nes kai žmogus susimano, dingsta ir motivacija. Galiu paprašyti dabar trumpą vat, tokią demonstraciją. Man reikalingi du žmonės. Labai svarbi demonstracija. Labai linksma. Kas? Ok, jūs būsite gerai. Tai jūs truputėlį išeikite. Iš salės mes jūs pakviesim. Gerai, o jūs atėkite čia. Tai dabar mes pademonstruosim tradicinių mokymų problematiką ir kiek galime spręsti. Jūs būsite treneris, gerai? Mes sugalvosim užduotį. Pavyzdžiui, kažką kažkur reikia padėti. Pavyzdžiui, vat šitas vaikinas turės perduoti vat, šitai poniai. Jūsų užduotis nesakyti tiksliai, ką jis turi daryti. Jis turės judėti, bandymų klaidų pagalba, bandyti suprasti, ko mes iš tikrųjų. Jūsų užduotis daryti tai, ką daro tradicinių mokymų atstovai, pagauti į tame, kas jį daro neteisingai. Pasižiūrėjai ne ten žiūri, padarai, ne tą darai, ne taip darai, davai greičiau, ką tu čia iš viso? Nu, tu, nu nežinau, tinginys, didžiu, tik jis daro bent kažką teisingai tylimu. Gerai? Taip, jo, jūs būsite tas. Kaip? Ne, negali, niekas negali padėti. Užduotis bus 5 minutės ir žiūrėkit, kas darosi su žmogaus motivacija, savivertė, gerai? Nu, aš jums padėsiu, gerai. O po to pakeisim atvirkščiai. Dabar mes įgaudom tame, kai jis daro neteisingai, po to paimsim kitą žmogų ir gaudysim tame, kai jis daro bent šiek tiek teisingai. Ir pamatysim, kaip skiriasi, gerai? To aš pakviesiu. Bus po 5 minutės ir užduotis iš karto pričiupti, jeigu jis daro kažką klaidingai. Iš karto. Ateikit už čia. Jūsų vardas? Tomas, labai malonu. Tomas, mes jums sugalvom tokią užduotį, kažką reikia padaryti, bet mes jums nesakysim, ką. Jūs užduotis pačiam supras, ką reikia daryti. Reiškia, kažką darot, o jūs turite trenerį, o aš būsiu supervisoris, kuris duos. Ir jeigu jis darys kažką neteisingai, mes jums duosim atgalinį ryšį, gerai? Vat, užduotis 5 minučių bėgė, nu, pamėginti išsiaiškinti. Kol kas viskas blogai. Nes jūs turite judėti, nežiūrėti į mus ir neklausinėti. Darykit kažką. Blogai. Nu, judėkit. Ir suprasti, ką reikia daryti. Ir mažiau uždavinėti klausimų. Blogai. Labai blogai. Aš tau čia tikrai negalima. Taip irgi nereikia. Aš dabar suprantu, kad viską, ką aš darysiu, sakysi, kad aš. Ne. Jeigu kažką padarysi teisingai, mes patylėsim. Ir jūs nesikeiš, jūs darykit, gerai? Nes kol kas labai daug kalbat. Viskas blogai kol kas. Blogai. Iš vis nesąmonė. Kažkaip man jį pristatė, kad labai perspektyvų vaikiną, bet dabar kas blogai. Nu, veiksmą daugiau, nu ką tai darai? Nu, blogai. Ne, gėlės, čia tai rimti. Ne, ačiū, bet ne. Kyšio ne. Ne, gėlių, čia rimti atėjom. Daryt ką nors. Nu, dar blogai, nu, šis nesąmonė. Nu, daug žmogų laisvė, šis nesąmonė. Da. Nu, ne, gerai. Ne, viską blogai. Yra kažkokia tokia lengva neapykata. Laikas, nesikilaik, ar nesikilaik? Jo. Kiek tu liko laiko? Okei, okay, buvo. Ką žinos, lygai jau 2 minutės. Kol kas viskas blogai. Daryk, nu, daryk kažką, judėkit, ieškokit galimybių. Blogai. Blogai. Dar blogai. Blogai. Ir pasiekia, kad žmogus tas pačias klaidas. Kiek jam neskirsi, vis dar. O po to dar pablogina situaciją. Tas pačias klaidas su dar didesniu entuziazmu daro. Blogai, iš vis blogai. Jau nusigrybavot, jau nušis. Nu, matysinkai, va, tai matysinkai. Čia iš tikrųjų labai gerai parodė. Gerai, ateik, aplodismentai, čia mūsų šiandien. Nors tai yra žaidimas, koks jūsų savijauta? Na, kadangi aš supratau, bent jau mano nuomonė, kad čia yra toks pratimas, kad kaip aš jausiuos, kai mane peikia. Žinoma, kai mane peikia, sumažina tą mano vertę visiškai ir aš jaučiuosi nekaip. Ir kai iš dar dviejų žmonių, kurie turi autoritetą mano atžvilgiu, tai nekaip jaučiuosi, žinoma. Tai mes atsiprašom, kad tai sukūrėm, bet čia dažniausiai daroma kokį išvadą, mūsų studentas prastas, nesusitvarko su mokymusi kūrų, teisingai. Ir iš tikrųjų po to pačiu tos studijos dėstus paklaus, nu kas norėtų čia ateiti susimauti, pats dėsto neina, nu čia, mes man kaip rektoriai, gal ne aš, nes pas mus visa sistema tokia, pričiup žmogų tame, kai jis daro šitą, daro, nu, neteisingai jo. O dabar žiūrėkit, dabar mes paliekam tą pačią užduotį, bet mes dabar gaudysim jūs tame, ką jūs darysit teisingai. Reiškia, jeigu mes šiek tiek teisingai, mes jūs, jeigu matom, kad tylim, žinok, tiesiog kažką pakeiskit, reiškia, kažkas negerai, ok? Gerai, tai prašau. Pamėgink kažką daryti. Gerai, labai gerai, super. Nereikia truputėlį. Gerai, labai gerai, super, labai karštai. Jo, dar geriau, super. Ir einam, kažką darom, dar. Gerai, labai gerai, dabar einam, nešam, labai gerai, super, aplodismentą. Kas dabar su vieta? Puikiai. Super. Ačiū mūsų treneriai. Tai žiūrėkit, dar kartą, moksliniai tyrimai parodo, kad ir tėvai, ir treneriai, ir mokytojai dėsto virš 80% laiko ir dėmesio skiria tam, kas pas žmogų yra negerai. Mokytojai pabraukinėja, kur mes klaidas padarom, treneris pataiso, kur ten džinžin, šventai tikėdamasi, kad jeigu žmogus turi kažkur problemų, būtent šitose vietose, jisai turi didžiausių galimybių
pasitaisyti. Jeigu vaikui nesiseka su matematika, va čia ir padirbėkim. O ten, kur žmogus turi talentų, pavyzdžiui, žmogus judrus vaikas, mes sakom, nu čia tau, taip gerai, tai vėl sportą neleisim, daugiau pasidėk su matematika. Taip pat ir universitete. Jeigu žmogus sekasi šitą discipliną, mes sakom, ką, nu čia ir taip gali atsipalaiduoti, o su tą disciplina. Bet jeigu pasižiūrėt realiai mūsų smegenys, tai pasirodo, kiekvienas žmogus turi savo talentų. Ir jeigu kažkokios srityje jisai turi problemų, tai tikimybė, kad čia kažką galima pakeisti, yra labai nedidelė. Nebent būtų gera mokymo sistema. Tai reiškia, iš principo 80% laiko ir daugiau reikėtų skirti kokiom sritim, ten, kur žmogus turi talentą ir ten, kas jam sekasi. Kai analizavo, ką daro aukščiausių lygių sportininkai, tai jų treneriai dirba būtent su jų stipriausiam pusėm, stiprinant stipriausias puses. O ką daro su silpnom pusėm? Tiesiog jas ignoruoja arba padeda žmogui stipriosiom pusėm kompensuoti tų silpnųjų pusių. Pavyzdžiui, mano draugas yra daugkartinis pasaulio čempionas kovų metu. Ir 95% kovų jisai baigia dviem veiksmais. Arba su galva į kelią, arba užsmaugia. Jisai nei špagato nepadaro, kreivas šleivas. Kaip tada 90% laiko su ko jisai dirba? Kad iš bet kokios pozicijos ir dieną ir naktį užsmaugti arba... Nes tai yra meistriškumų garantija. Tai jeigu mūsų studentas yra talentingas, ties emocionalaus kažkokio, tai todėl ir čia jisai ir turėtų daugiau skirti dėmesio. O mūsų kaip mokytojų užduotis, ypač pačioj pradžioj, žmogų pagauti kame, tame, kada jisai daro bent šiek tiek teisingai. Žmogus pasakė, my name is Vasia. Tai super, sako, malačius. O jeigu sako, ai gojat, nereiks sakyti neteisingai, taip nešneka, o reiks sakyti, taip, super. Dabar šiandien panagrinėsim netaisyklingus veiksmažodžius. Kitais žodžiais, jūs turite ką daryti, jūs turite pagauti žmogų tame, kai jisai daro gerai, ir po to laiku bėgant, kai didėja jo kompetencija, girti jį už ką? Už vis didesnius pasiekimus. Bet kol žmogus mokosi, jo negalima taisyti ir negalima kritikuoti. Nes pataisimas arba kritika, kad ir iš pačių geriausių ketinimų, duoda ką? Duoda mažesnę savivertę, kuri ir taip maža bet kuriam žmogui, kuris mokosi. Ir mes pasiekėm, kad žmonės per savaitę negavę nei vienos kritinės pastabos jų užsienio kalbos prasme žymiai daugiau išmoksta. Ir bet kuris žmogus, kurį pataiso jo gramatiką, jo tiudžiudžiu, iškart sustingsta. Kodėl? Todėl, kad atsiranda įsikišimą. Ką jūs galvojate apie tai? Ne, visose srityse. Pavyzdžiui, piešimą. O kas nemoka iš jūsų piešinį? Žiūrėkit, jau, nori dabar išmokti? Žiūrėkit, paimkit lapų popieriaus. Ir mes pademonstruosim, kaip tai veikia visose srityse. Aha. Ir užduotis pirmas, žmogui sumažinti įtampą, kuris susijęs, ašgi nemoku. Ir metu jum iššūkį. Kas galėtų padalinti lapą maždaug į tris dalis ir va čia trečioji daly per vidurį taškiuką padėti? Galit padėti taškiuką? Nu, tiesiog taškiuką. Visiems pavyko. Super, jūs talentingi esat. O taip, ar sugebėsit? Wow! Negaliu patikėti, kažkas nerealaus. Ir visiems pavyko. Ir nors matau, kad visi labai skirtingi. Sakau, ką, super. Bet taip jūs tikrai nesugebėsit padaryti. Ir jis sako, tikrai sugebėsit. Nes jūs užduotys padaryti tokią užduotį, kad iš tikrųjų žmonės iš pirmo karto būtų sakyti, kam pavyko pakelti ranką, kas jaučia pasitikėjimą. O dabar... Oba. Super. Ir nors pa žmogui du, aš nesąmonę nupešiau, jūs turit sakyti, jūs turit šaltinis, tu gali, super, žinok, va tokio dar nemačiau, nu jau ten tai kas. Ir nors žmogus jau pradeda piešti visiškai neaišku, ką jūs sakot, super, jūs dar parodėt. Ir nors blogas pavyzdys užkrečiam, žmogus pradeda piešti, jūs visiems sakot, jėga. Dabar žiūrėkit, slabotai padaryti 1, 2, 3. O dabar taip. O dabar žiūrėkit, štai taip. Galit? O dabar 1, 2. O dabar žiūrėkit, o taip galit padaryti? Galit, o dabar štai taip, čipoks. O dabar štai taip, čipoks. O dabar žiūrėkit, žinkti dublendo medai tokia. Nu dabar metam iššūkį. Ir dabar žiūrėkit, ein, svai. Dabar žiūrėkit, policai. Žinom kaip tai. Dabar va čia, tai jau šito tikrai jau nieks nesugebėjo iki jūsų kol kas. Wow. Kas moka iki trijų skaičiuoti? O kas dabar taip? 100% ir jūs net iki šiol nežinom, kas čia nupešė. Kas žino, kas čia? Triušiais, gal dar kažką, dabar žiūrėkit, kulminacija. Eurika. Liūtas karalius. Ir žiūrėkit, kas veiduose jų, veidelis jis. Ūdžiu, kaip įdomu, mes nematėm ne vieno demotivuoto.
Nors kai sakiau, kas nori paprašyti, ne, niekas nenori. Nu, kodėl? Todėl, kad 100% sėkmė. Kam pavyko? Kas jaučia, kad ir pats galėtų? Jo, 2-3 kartus ir viskas. Ir tu. Ar labai sudėtinga buvo? O kaip mokykloje pastatų kažkokią vazą ir va, kodėl tu ne ten, kaip ne ten šešėlių? Kur ne taip pirštus laikai, kodėl ne taip smuikų varinėjai, kodėl ne didinė?